Neske. Gerai. Так. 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 А чё? Часи? Что? Дальше. Так. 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 А чё? Паш. Дальше? Да. Так. Так. Сейчас.
Тик. Нари. Сеск. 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 Герой. Сеск. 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 Гаррит. Сеск. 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 Так. Ипа. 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 Герой. Ипа.
Não se contei? Não se contei? Dar noriu. Keturis kakliukus suvalgė. Ką? Dar noriu? Nori dar? Kas mėta vaistus visus ant žemės? Ne
Побег. Susipina, koje? Koje susipine? Koje susipine? Davi, imam jogurt I dalje. Epa! Так. Так. Сеск. Сеск. Бу-бу. Thank you.
Ipa. И посеск. Сеск. Сеск. Ipa. Tai programos, man tiesiog parašė, rimtai, tai tu vaikai jums, lietuvą, ką? Nu ne, tai visai programėlė kažkokia turi būti su instaliuoti. Nežinau, nu va, pažiūrėjau, kaip daro. Na, davai padarysim šitą burbulą ir gali kalėmant pasidaryti burbulų ir kalėsiu. Džiaugiu, ką, negali kokius nu... Nu, dideliu čia tai buvai, nu, medžiūri gražus, gali kaip nori sprenti, pasidalyti ir po to į vonį sėti su druskomis, atėjomis, su kvapais, su sakiais. Diena. Tai. Kaip sekasi? Pri. Okay. Tai, tai. Kaip galiu po pusmečio sugrius? Kodėl? Nu, kaip tu taip galiu? Matai, kad spalvą padaryt gali šešėlį dėti. Bet jau čia nesąmonė. Jau Maksimo, jūs turiu pašknyką. Tu nusipirkė pašikniuką? Jo. Na. Nu va, pasiimt buvo. Ir čia žinė, tai jau mes naveigiu priėjom du pašikniuką. Ne, turi. Turi, du. Kur? Įskilę apodų. Vienas sulūžęs, kitas tiesiog įskilęs, tai jau mūsų. Benai ne lietuvė? Žiūrėkis tai išnikėjo. Ipa. Pipukai, čia nemažu šuo, ne. Yra reikalai. Ne. Ką daro šuo. Ipa, sėsk. Sėsk. Drąsiai. Kaip katinas. Drąsiai tu veido. Jie mano kuokštų plaukų dabar pasidarė. Biškis užavo žiūrėjau, žiūrėjau čia. Tai ne. Tai ne. Ar batus gerk? Gersiu. Čia čia yra taip nesipėdė manim, kad aš žiūrėjau kaip sėpą. Kas yra, iš kur tokia agresija? Ipa.